Sveiki draugai, sveikinamės iš jau saulėtiškesnės Italijos. Šiandien šviečia saulytė, vėl ruošiamės varyti raidant. Kadangi vakar buvo prastas oras, lyjo, mes nusprendėme, kadangi negalim treniruotis, važiuojam į kalnus. Nereikėjo įveikti daug kilometrų, už kokių 80 kilometrų nuo čia, nuo Treviso miesto, galima nuvažiuoti į Alpes. Tai taip su Hebra ir padarėm, nuvažiavom, labai smagiai pakeliavom po kalnus, labai stipriai snigo ir buvo labai smagių nuotykių. Tai va, reportažas iš ten. How are you doing, boys? Skaudu su Living the best life. Patogu, Marikai? Huh? Patogu? Patogu? Road trip. To go down is gonna be very, very difficult. Right now it's like wheels always, all the time slippery. That's when we needed chains. We don't have chains and we have shitty tires. Do you have last words? Last words, please. So we have no internet connection. This is maybe the last thing which I'm gonna say. So I wanna just, thanks my family. They did the best for me, and I'm gonna miss my girlfriend and all this stuff. So don't sell the bikes, please. Just put them in a grave with me or something. It's important. Yeah, please like, share and subscribe. I don't think anymore that it's a good idea. We should stop at some Patinka. Where is the sea? Warm weather. Where's the sun? Where's the beach? Atvarėm kur šilčiau, bet va. Bet čia fainai. Žodžiu, lyja ten, kur dabar mes esam. Tai galvojam, varom į kalnus, kur sniegučiai yra. Nenuvalyta, nenukasta, nepabarstyta. Keliai neruošti. Tai kas čia per Italiją keliai dabar? Von. Bye. All of you fit in this? Ne, tai čia. Let's go. Oh my god. Adventūreriai. Lipa jau visur, kur tik įmanoma. Nice! We found an authentic restaurant in the mountain, eating the cake. Ai visoip. Visi supras. Malkelė. Kas čia turėjo užkelti? Starasta? Sargiai drifta nulica. Ralis su busu. Sargiai drifta. Oh, rally! Oh, Rally car! Hey! Did you hear the engine? Gaila, kad debesyje esam, tai turėtų būti nerealus vaizdelis. Davai Wow. grįžime čia dar paskui. Reikia užsirašyti šitą kelią, čia fainai bus, kai nebus debesų. Sau grįžu. Na, šiandien yra dar viena treniruotė. Šiandien jau yra penktadienis, tai tikėkime, kad jau ir vietinių italų prisijungs, pasižiūrėsim, kaip jie raidina. Ir dabar dar varom pas mūsų naują partnerį, kuris duos mums motociklistų batukų, tai yra Steel Martin. Mes su jais susitikome EICMA parodoje, susipažinome, jiems viskas labai patiko, ką mes darome. Ir sakė, kai būsit Italijoje, būtinai užsukit mus, aplankykit. Testing new boots. On some kind of You, videos. oh, that's air. Okay, Yeah. okay, I remember. It's very nice. My bike is now like orange and blue. Which one? You like? This will be cheaper at your Yeah, house. yeah, for, perfect. Safe, very safe boot for the street riding. Yes, and the mezza. Big bucks. Šefukas batus servuoja. Renkamės dar batukus supermoto raidui, kad būtume saugesni gatvėj. Ar čia labiau kelionė? Gal net kelioniai. Šitie tai
fainai atrodo. Nu, Neriukas dabar irgi atsidvėjoja, pamatė šitą didelį batą. Happy Kida. Nice warehouse. Nu ką, padarėm apsilankymą Steel Martin gamykloje. Aprodė visą sandėlį, tai iš tikrųjų įspūdinga vietelė, gamina daug labai gražių batų, pasimatavom, išsirinkom su Šaru po porą porų, likusius batukus atsius į Lietuvą, nes jie turi ir adventure tipo batukų, kuriuos mes galėsim naudoti Lietuvoje kelionėse. O dabar randamės plovykloje, nusiplaunam autobusiuką ir varom sportuoti. Atvykom šiandien į treniruotę, labai geras oras, labai smagu raidint, pradėjom, bet turim bėdelių. Atvažiavo policija, šiek tiek pyksta, kad mes čia važinėjom. Neaišku, kur yra italų leidimas ir kadangi mes važinėjom dabar be vietinių, tai nelabai eina ir susitarti, tai nežinau, ar šiandien dar tęsim treniruotę. Bet pažiūrėkit, kokie šiandien vaizdai, debesis nuėjo šoną ir matosi kalnai. Visi moci sustatyti, laukiam dabar patvirtinimo, kaip čia kas bus. We have been practicing on this spot where we are now, but we also practice on a spot. Looks like good to go, yeah? We'll see in a second. The boys really think that we actually like be alive at the moment when stunt riding will be a really big sport and there will be like areas for practicing, or we're gonna be dead already. Good to go. Viską išsprendėm, galim toliau treniruotis. Policijai pristatėm, kad esam profesionalus raideriai iš Lietuvos, iš Čekijos, kad viską čia gražiai darom. Stengsimės viską daryti kuo toliau. Vai per daug nedriftint, nes aišku yra labai daug garso, kai visi mocai važinėja. Bet va, tęsim treniruotę. Chef. Some of these trucks look like they've never been driven. Maistelio laukiam. Lengvas turas per namus, tai turim didelę virtuvėlę, didelę svetainę, kur vyksta darbiniai reikalai. Hey guys working on the content. Subtitles, yeah. We have a lot of computers, also we have Xbox. Aišku, yra didelis tualetas. Turim ir skalbimo mašinėlę, dar vienas kambariukas, kur mes gyvenam su Virgiu. Labai iš tikrųjų smagu, kad gavome tokius fainus apartamentus, nes namas yra didelis. Čia, kaip matėte, ir su kompiuteriais galime dirbti, prie kontentą, daryti video jum ir taip pat paskui vakarais visi čilinti, pabūti kartu. Šiandien buvo gera treniruotė, kojytes skauda, bet labai šauniai dirbam, viskas kol kas super. Gėrimo, ką šiaip